Labas vakaras, LRT eteryje šių metų kovo 5-ąją vykstantiems 5 didžiųjų Lietuvos miestų merų rinkimams skirta diskusijų laida, kurią savo iniciatyvą rengė Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija. Laidos laikas ir dalyviai buvo parinkti atsitiktinę tvarką, burtais, ir jie lėmė, kad šiandien laidoje dalyvauja Šiaulių miesto kandidatai į merus. Pristatau juos. Edmundas Baltramiejus Bilotas, partija Laisvė ir Teisingumas. Labas vakaras. Labas vakaras. Asta Lesauskienė, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Labas vakaras. Labas vakaras. Zakiras Medžiudovas, politinis komitetas Šiaulių labui. Labas vakaras. Labas vakaras. Andrius Šedžius, Lietuvos regionų partija. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Artūras Visockas, politinis komitetas, nepartinis sąrašas, dirbame miestui. Labas vakaras. Labas vakaras. Į laidą kviesta, bet netvyko Vilma Strupienė, liberalų sąjūdis. Jai skirtas laidos laikas nekompensuojamas ir kitiems kandidatams nesuteikiamas. Ši diskusija vyks LRT pasiūlytomis temomis ir burtai taip pat lėmė, kad kitų Šiaulių miesto kandidatų į merus diskusijų laida bus transliuojama vasario 21 dieną 18.30. Pradedame šio vakaro diskusiją. Šiaulių laisvojo ekonominė zona pernai su verslu nepasirašė jokių naujų sutarčių. Ar jūs manote, kad zona yra pakankamai išnaudojama? Jeigu ne, kaip siūlytume keisti? Pone Bilotai. Na, praėjusių metų rezultatas akivaizdžiai rodo greičiausiai, kad ne. Galbūt tai buvo per mažas įdirbis, o galbūt tam tikra ekonominė situacija bei geopolitinė situacija. Kaip tai keisti? Na, visų pirma, tai aš manau, kad tai yra tiesioginis mero darbas. Tarsi dirbti miesto pardavėjų ir parduoti tą idėją investuotojams, kad jie ateitų į miestą. Tačiau žinoma, tai lengviau pasakyti, negu padaryti. Ir mano manimu, tai tiesiog reikia atlikti komandiruotės merui, važiuoti į įmonę, su jais bendrauti, siūlyti tam tikrus sprendimus ir lengvatas tiems verslams, kad jie ateitų. Žinoma, lengvatas jau yra siūlomas, na, mokesčių sumažinimas ir taip toliau. Tai galbūt reikia išnaudoti tam tikras, na, ir kitas priemonės. Mano manimu, galima būtų orientuotis į jaunus žmonės, kurie atlieka tam tikrą, na, kaip vadinama, workationo programą ir kviesti juos, kad jie savo verslus perkeltų ir koncentruotų būtent į Šiaulių laisvę ekonominę zoną. Dėkui, ponia Lesauskienė, kaip jūs, jeigu išnaudotumėte ekonominę zoną, ką darytumėt? Na, tai svarbiausia sudaryti palankias sąlygas verslui veikti. Ir, na, kada būna geros palankios sąlygos, kai iš tiesų savivalda meras palaiko puikius santykius su centrinė valdžia, ar ne, ir jaučiamas stabilumas mieste, yra išlaikomas dialogas, priemonėjami sprendimai kartu, nes vienai savivaldybei turbūt tikrai pritraukti tų investicijų būtų gana sudėtinga. Na, o gyvenimas rodo, kad taip nėra, tai manau tikrai meras turi kurti dialogą, ieškoti galimybių rasti dialogą ir grįžtamąjį ryšį būtent su centrinė valdžia. Tai manau, bet kuris verslas norintis investuoti, jaustųsi geriau, patogiau ir žinotų, kad tai yra patikima savivaldybė. Taigi miesto įvaizdis, patikimumo, stabilumo įvaizdis šitoje vietoje labiausiai ir padėtų. Tai manau, šitoje vietoje reikia labiausiai ir dėti daug pastangų. Dėkui. Pone Medžiudovai. Aš manau, kad didžiausia problema yra tame, kad mūsų lezą administruoja administratorius, kuris dar du lezus tvarko. Ir ta prasme, neaišku, kaip jisai paskirsto tuos investuotojus. Yra Kėdainių lezo administratorius ir prieš tai dar mačiau Vilnių administruoja. Galbūt investuotojai nukeliavo ten, kažkokį turi interesų. Aš visada buvau už tai, kad mes sukurtumėm savo įstaigą, kuri pritrauktų investuotus, kaip turi Vilnius, Kaunas, Klaipėda, kuri rūpintis tik tai mūsų miesto interesais, o ne kaip kažkam kitam atiduoti tos investuotus. Tai čia vienas dalykas, o kitas dalykas, turime sukurti normalią miesto reprezentavimo sistemą, normalią strategiją, nes pastaruosius metus miestas buvo reprezentuojamas tik kaip mažiausias atlyginimo miestas, tai kokius mes galime tada pritraukti investuotus. Turime pozicionuoti miesto intelektinį potencialą ir tokias galimybės, o ne tai, ką turi visi. Dėkui. Pane Šedžiau. Na, aš manau, truputį replikuosiu, kad pozicionavimas kaip mažiausio atlyginimo miestas, tai investuotojams kaip tik yra patrauklus, bet čia, aišku, blogai yra miesto gyventojams. Bet iš esmės, tai reikėtų, aišku, pareikalauti tam tikros atsakomybės ir iš administratoriaus, bet ir
pats, sakykime, meras ar savivaldybės administracija turėtų pasirūpinti prezentavimu šitos laisvos ekonominės zonos. Tai yra, sakykime, sudaryti tam tikrą darbo grupę, kuri galėtų dalyvauti parodose, pristatyti tarptautinėse parodose, ne tik tai parodoje Lietuvoje, bet aš manau, kad ir Lietuvoje, sakykime, verslo parodose, kažin ar yra taip lezas pristatomas, kaip turėtų būti. Tai iš esmės, tai juk, sakykime, toje pačioje Europoje vyksta verslo įvairios parodos, kuriuose, na, žmonės net nežino, kad yra toks miestas Šiauliai, duok dieve, kad žino, kur yra Lietuva. Tai manau, kad tokiuose parodose galimybė pristatyti būtų, na, didelis postumis. Dėkui, pane Šedžiu. Pane Visocki, kaip jūs matytumėt, ar matytumėt galimybių? Lezai veikia pagal įstatymą. Šitą įstatymą patvirtina Seimas, tame įstatyme yra nurodyta, jog lezą administruoja privatus verslas. Ir kad verslas šiais metais negalėjo sudaryti sutarčių, tai šie metai yra sausis vasario 10, yra visiškai normalu. Ir kas apsilankytų leze, tik įvažiavus, pavažiavus 100 metrų, iš karto pamatytų ruošiamą milžinišką 20 milijonų investiciją, kurią palaiko Lietuvos vyriausybė, žaliojo kurso investicija. Dar šiek tiek pavažiavus, pamatytų tik atidarytą DPD milžinišką investiciją. Niekaip negalima sakyti, kad Šiaulių lezas stagnuoja, jeigu tai buvo norėta pasakyti. Tačiau be jokios abejonės, geri santykiai su verslu, geri santykiai su administratorium nereiškia, kad ten neturi atsirasti kitų gamyklų. Be jokios abejonės tai turi atsirasti, nes tai yra pagrindinė mintis ir pagrindinis kelias, kaip išlaikyti aukštą pridėtinę vertę ir kaip išlaikyti geras darbo vietas būsimiems žmonėms, kurie vis dažniau apsistoja Šiauliuose. Dėkui. Kita tema. Šiaulių miesto bulvaras, kuris nepaisant renovacijos, nebėra toks patrauklus nei verslui, nei gyventojams. Dalis parduotuvių užsidarė, kavinės nedirba. Pone Lesauskienė, ar jūs matytumėt poreikį atgaivinti tą gyvą miestiečių susibūrimo vietą, jeigu taip, tai kaip? Na, iš tiesų, jūsų klausimas labai geras ir manau, kiekvienam miestiečiui labai būtų smagu, kad na, Vilniaus gatvė, mūsų bulvaras būtų toks pat pilnas žmonių, kaip ir buvo prieš 30 ar 40 metų, bet dėja sąlygos yra pasikeitusios. Mes turime ir gražiausius prekybos centrus, ar ne, kuriame yra tikrai ir daug įvairiausių parduotuvių, pramogų ir panašiai, ir iš tiesų žmonės ten pabyra. Bet galvojant apie tai, kad na, kaip galima būtų bulvarą atgaivinti, tai žinoma, vėl čia reikalingas dėmesys būtent smulkiajam verslui, kuris būtent galėtų čia veikti, būtent jam būtų sudaromos sąlygos ir manau, vėlgi čia reikia to dialogo, matymo kiekvieno, neišskiriant verslo, jo neskaidant ir panašiai. Ir aš manau, kad na, vėlgi na, ne vien tik Facebook'o žinutės turėtų spręsti tuos klausimus, iš tikrųjų reikia eiti realiai su žmonėmis kalbėti ir žinoti kiekvieno žmogaus norinčio investuoti arba daryti kažkokią veiklą Vilniaus gatvėje, reikia su juo kalbėtis ir žinoti jo poreikius. Dėkui, pone Medžiudovai, ar jūs matytumėt prasmę atgaivinti tą Šiaulių bulvarą ir jeigu taip, tai kaip? Bulvaras yra viena iš pagrindinių miesto arterijų ir ta tokia žalia zona, kur nevažinėja automobiliai ir būtų galima pailsėti nuo tų dūmų išmetamųjų. Pirmiausia, tai reikia, kad ten atsirastų žmonės. Žmonės atsiranda ten, kur kažkas vyksta. Tai negana yra sutvarkyti, ištiesti asfalto, trinkelės, turi dar pasitelkti fantaziją, kaip įveiklinti šitą erdvę. Mes turim ir daugiau infrastruktūros objektų, kuriams išleidom daugybę milijonų, kurie investuotojai privatus niekada tiek neišleistų dėl vieno renginio. Tai viena iš pagrindinių mano idėjų, galbūt, kur vat, pirmą kartą pagalvojau apie tai, tai yra technologinis fakultetas šalia universiteto ir mes ten galėtumėm sutarę su universitetu sukelti visuomeninės, bendruomeninės organizacijos. Tas pastatas yra žiūri didelis gargaras, šiuo metu negyvas ir tikrai manau, kad bulvarą bent jau vat, vieną jo dalį pagyvintų vat, šitą mano idėją. Dėkui, pone Šedžiau, kaip jūs, jeigu atgaivintumėt bulvarą? Na, kadangi gyvenu pačiame miesto centre, praktiškai bulvare ir langai bulvarą, tai matau tą situaciją kiekvieną dieną ir galiu pasakyti, problema numeris vienas, kodėl sumažėjo žmonių ir kodėl nėra, sakykime, tos
bulvaras toks patrauklus. Tai problema numeris vienas yra automobilių parkavimas. Kadangi centre yra labai sudėtinga pasistatyti automobilį, praktiškai neįmanoma, jeigu tai yra, sakykim, kažkoks piko laikas, ar tai darbo dienos, ar tai, sakykim, renginių dienos. Tai vien dėl to, na, žmonės vengia, nes jeigu atvažiuoti į parduotuvę, tai visi važiuoja į prekybos centrus, ten gerai pasistatyti patogų automobilį ir patogų eiti apsipirkti. Šiuo atveju bulvare, na, tokios galimybės nėra. Tai čia yra didžiausia problema ir, aišku, buvo galimybė, kada buvo daroma centrinė miesto aikštė, po ją padaryti didžiulį parkingą, bet, nežinau, dėl kažkokių neaiškių priežasčių miesto vadovai atsisakė tą daryti ir, aišku, taip sumažino patrauklumą bulvaro. Kitas dalykas, kurį, sakykime, galbūt reikėtų padaryti, tai bulvarą, kaip Las Vegase Broadway Avenue, uždengti. Tiesiog ten yra toks ekranas didelis per visą tą Broadway'ą, kuris uždengia ir, na, sakykime, tai sezoniškumui nebet būtų įtakos, nes vasarą bulvaras yra tikrai gyvas, žmonių yra labai daug ir... Gerai. Tam nereikia jokių įrodymų. Pane Visockai, jūs kaip atgyventumėt? Visus Lietuvos gyventojus kviečiu būtinai atvykti į Šiaulius ir būtinai pasižiūrėti, kaipgi čia su tuo bulvaru. Nes čia vėl eilinė, kaip sakant, legenda, kuri gal siekia minus 3 metus ar minus 5 metus. Jis dabar yra sutvarkytas. Bulvaro centrinė dalis visada pilna. Ten kavinėse sunkiai rasi vietą ir tai yra tiesa. Ir yra dar... Tikrai didžiulė problema, jeigu žiūrėti į tą bulvaro dalį, kuri sutvarkyta prieš gal 10 ar 15 metų, ten reikia būtinai leisti investuotojui investuoti, tik tai nesuprantu, kodėl architektų rūmai blokuoja tą investiciją, o pernelyg kištis į tuos procesus negaliu. Jeigu norite pažiūrėti, ar tikrai bulvare nėra žmonių, tai pabandykite ateiti į Šiaulių naktis, tai vargiai prarasite praėjimą tarp žmonių, taip pat... Galite apsilankyti, kuomet daromos miesto didžiosios šventės. Na, tarkim, pirmoji tokia šventė, kur buvo įvykusi, tai yra Mažasis Šiaulietis, 17 kartą įvykusi šventė, kur taip pat žmonės nerado lengvai praėjimo. Nėra taip blogai, kai bandoma piešti. Dėkui, ponia Visockai, ponia, norit replikuoti, ponia Visockai. Taip, aš manau, kad na, argumentai, kad švenčių metu miestas pilnas, tai na, nėra tokie jau reikšmingi iš esmės. Tai visose miestuose, kada vyksta organizuojami renginiai, čia galbūt ir yra atsakymas, ko reikia būtent Vilniaus gatvėje, bulvare, kad reikia daugiau veiklų, daugiau tokių organizacijų ir daugiau tokių verslų arba pramogų, kurios iš tikrųjų patrauktų kiekvieną dieną, nes iš tikrųjų paprastomis dienomis tai tikrai ten nėra žmonių. Aš tik tai papildyti galbūt norėčiau, kad mes sukūrėme ir daugiau traukos objektų, dėl to tie žmonės išsiskirsti. Aš nežinau, ar tai yra tikrai problema, kad bulvare nėra žmonių, jie visur yra tie žmonės Šiauliuose ir centrinėme parke prie vadinamosios lapės. Taip, vaikštant bulvaru norėtųsi sutikti daugiau žmonių, nes prieš kokį 10-20 metų jų būdavo žymiai daugiau, bet čia galbūt nostalgija veikia. Pabilo, tai jūsų atsakymas. Na, visų pirma, kalbant, kas buvo prieš 10-20 metų, tai viskas labai pasikeitė, žmonės neturėjo tiek automobilių ir negalėjo taip laisvai visur važinėti, naudojasi daugiau viešojų transportų, todėl daugiau kas naudojasi ir pačių bulvarų, kadangi parduotuvės buvo koncentruotas bulvare. Šiuo atveju turime prekybos centrus, kur žmonės iš tikrųjų leidžia labai daug laiko ir jų labai daug. Galbūt nuskambėsiu nepopuliariai, galbūt aš neteisus, bet galbūt mes turėtume ir prekybos centrų laiką, darbo laiką apriboti savaitgaliais, taip skatindami žmonės gal praleisti laiką gamtoje arba tam pačiam Šiaulių bulvare. Taip pat manau, kad pats bulvaras jis yra gyvas, vasarą ypač jis yra gyvas. Žiemą, na, tai visiškai nesutinku, kad jis yra gyvas, galbūt gyvi yra barai, kavinės. Tačiau prekybos parduotuvės, joms yra sunku išsilaikyti, kadangi jos nesukonkuruoja su prekybos centrais. Tai galbūt mano idėja ir nėra lengvai gyventinama, galbūt ji yra ir neteisinga, bet mano manimu, prekybos centrų darbo laiką galima būtų apriboti ir išbandyti tokią idėją. Dėkui. Pajame Džedovai, Šiauliai yra dviračių miestas, tačiau su infrastruktūra nėra labai gerai trūksta tų pačių dviračių takų. Ar jūs čia matytumėt problemą ir jeigu matytumėt, tai kaip spręstumėt? Mūsų komiteto sąraše yra Velo Šiauliai prezidentas, kuris jau kokie pusantrų metų
bilinėjęsis valdybė administracinių ginčių komisijoje dėl užtvarų pašalinimo iš dviračių takų. Ta prasme, administracinių ginčių komisijai pareigoja savivaldybę tai padaryti, jie ignoruoja ir sugalvoja naujas priežastis, kaip nepašalinti. Yra pateiktas juodų dėmių žemėlapis, kurį atliko VGTU, mes sumokėjom pinigus, savivaldybė pakankamai daug. Ir vadovai savivaldybės nesivadovauja tuo juodų dėmių žemėlapiu rekomendacijomis, kaip spręsti problemas. Tai mes turime visiškai radikalų požiūrį. Infrastruktūra turi būti kuriama taip, kad būtų patogu visiems ir pėstiesiams, ir automobiliams, ir dviratininkams. Ta prasme, automobilių vairuotojai neturi įsivaizduoti, kad tik tai jie yra eismo dalyviai. Eismo dalyviais yra ir pėstieji, ir dviratininkai, ir automobilių vairuotojai. Dėkui, pane Visockai, reaguosit? Be jokios abejonės, taip. Jeigu kalbėti apie šitą ginčą, tai čia yra labiau negu nesusipratimas kritikuoti šitą vietą, todėl kad eina kalba pagal Tilžės gatvę, kuri yra pagrindinė arterija, ten yra daug išvažiavimų ir šitie pristabdymai yra padaryti sąmoningai, siekiant išvengti traumų, kurios būdavo, būdavo ir būdavo. Tai dabar tų traumų išvengta. O apie dviračių takus vėl kalbam 3 ar 5 metų duomenimis. Jūs savo pristatysite, tai dabar čia replika tik tai buvo. Pone Šedžiau, kokia jūsų vizija yra dėl dviračių takų? Žinot, nuskambėjo 3 klausimai, 3 problemos, kurios nu, iš tikrųjų nėra tokios didelės. Aš nežinau, kas jums ruošia klausimus. Aš labai kviečiu jūs atvykti į Šiaulius ir pasižiūrėti. Ir tą patį bulvarą pasivaikščioti dienos metu, kada yra... Nu, iš tikrųjų, jūs net nerasit, kur automobilį pastatyti ir žmonių bus labai daug. Ir jūs pamatysit, kokie nuostabus dviračių takai yra Šiauliuose. Ir kiek, manau, kad reikėtų skatinti daugiau dviračiais važinėti Šiauliuose. O dviračių takų pati infrastruktūra tikrai yra gera. Ir žmonėms yra, kur, sakykime, su tais dviračiais pavažiuoti ir ką pasižiūrėti ir taip toliau. Na ir kitas dalykas ir tas pats lezas, taigi ten statybos ir statybos. Aš asmeniškai dabar, kada parvažiuoju į Šiaulius, visada važiuoju pro lezą, nes taip yra patogiau, ten galima, sakykime, sutrumpinti kelią. Tai kelias yra nuostabus, lezas yra gyvas, ten kiekvieną dieną kažkas vyksta, kažkas statosi, sunkvežimiai važiuoja vienintelis, kas sakykime, sukelia tam tikrą erzelį, tai tas molis ant kelio, kada važiuoja tie sunkvežimiai ir pilni prikrauti, reiškia, su tais molinais ratais ir nenušluoja. Tai va tas va labai pykina. O šiaip tai viskas gyva. Šiauliai gyvi. Šiauliai, gerai, pone Šedžiau, Šiauliai žinokit, neką neprasčiau negu Vilnius. Jūs kokia vizija? Atvažiuokit, pasižiūrėsit. Ačiū už klausimą. Na, visi šiauliečiai tikrai žino, kad taip nėra, kaip yra paklausta. Takų daugėja sparčiai ir jų yra tolesniuose planuose. Net yra aiškiai pasakyta ir mano paskyroje ne kartą, kad mūsų tikslas yra, kad iš bent kurios vietos žmogus galėtų pasiekti Rėkyvos ežerą. Tas Rėkyvos ežeras vienintelis toks Lietuvoje, jis taip pat unikalus. Reikia tiesiog atvykti į Šiaulius ir pamatyti, kaip iš tikrųjų yra daugybė atnaujintų dviračių takų. Kryžių kalną nuvažiuoti dviračių. Vienareikšmiškai taip. Ir man truputį liūdna nuo klausimų, kurie skamba iš LRT studijos, bet iš kitos pusės yra puikiai galimybė pasakyti, kad taip nėra. Kad Šiauliai yra traktuojami ne visiškai galbūt teisingai ir pakviesti visus dviratininkus, Lietuvos dviratininkus, tiesiog atvažiuoti į Šiaulius, į dviračių lenktynes, kurios yra tradicinės ir vyksta kiekvienais metais vasarą. Dėkui, pone Bilot, Nort. Aš noriu replikuoti dėl to, kad nesenai buvo į Šiaulius atvažiavęs Lietuvos dviratininkų asociacijos vadovas ir sakė, kad viena iš tragiškiausių situacijų Lietuvoje yra. Taip, mes darome takus. Žmonės, kurie nežino reikalavimo, jie gali pavadinti, kad taip yra, tai ir dviračių takas, bet jie netitinka reikalavimu. Paprasčiausiai tame yra problema. Jie yra daroma tik tai dėl varnelės. Aš siūlau kokybišką darbą, kokybišką politiką ir jos įgyvendinimą, o ne bele kokį darimą. Ir paskui vadinimą tai labai gerų darbų. O kada jūs paskutinį kartą su dviračiu važiavote? Aš toks jausmas, kad jūs nevažinėjote. Aš vasarą važinėjau. Ir į Kryžių kalną galima nuvažiuoti iš miesto centro, ir į Aukštelkę galima nuvažiuoti, ir galima nuvažiuoti į Radviliškį. Puikiausi takai. Jūs gal nevažinėjate dviračiu? Man toks įspūdis. Jūs gal neskaitot? Ar jūs ne Šiauliuose gyvenate? Nu, kas čia per metus? Kalbat, abu nesigirdi ne vieno, pone Visockai. Čia... Visiškai nesenai, tiesiog prieš mėnesį atidaryta, gruodžio gal... Nu, nenoriu suklaidinti tiksliai su datomis, bet tikrai visiškai nesenai, galbūt gruodžio vidury, atidaryta eilinė dviračių atkarpa, kuri juda link Rėkyvos nuo pietinės miesto dalies. Tai yra faktas. Dėkui. Ten nevažiavau. Gerai, pone Bilotai, ką jūs turit pasakyti? Aš manau, kad dabartinė
Šiaulių infrastruktūra sukurta dviračiams yra pakankama, tikrai gyventojai gali pasiekti skirtingus rajonus ir dviračių tikrai yra. Jie aiškiai atpažįstami ir negalima sakyti, kad čia yra problema Šiauliuose, tikrai ne. Žinoma, kai kuriuose vietose man, tarkim, Tilžės gatvėje atrodo gan įdomytas dviračių takas, kadangi davažiavus Vytauto gatvė, jis kaip ir pradingsta kažkur. Tačiau vis tiek dviračių takai mieste yra. Kur aš matau potencialą, tai sujungti Rėkyvos ežerą su galbūt Pagėluvio ežeru, galbūt su Kurtuvėnais ir padaryti vieną didelį dviračių taką, kuris būtų gamtoje. Nes dažnu atveju žmonės nevažiuoja pasivažinėti po miestą, jie nori pasivažinėti po gamtą, pakvėpuoti grynu oru. Tai aš matau čia potencialą dirbti su rajono savivaldybe ir būtent įgyvendinti tokį projektą, kad žmonės galėtų išvažiuoti į gamtą, o galbūt net Šiauliai turėtų ilgiausią dviračių taką gamtoje Lietuvoje. Dėkui. 100% pritariu. Gerai, ponia Lesauskai. Na, iš tiesų, tikrai nemažai darbų yra padaryta, kad tų dviračių takų būtų daugiau. Galbūt nėra dar viskas iki galo sujungta ir matyt natūralu, kad norisi geriau ir geriau. Bet aš matyčiau čia turbūt kitą dar problemą, dėl ko gal tų dviratininkų nėra tiek daug. Tai čia šiek tiek trūksta mums dar ir mokėjimo naudotis dviračiais, būtent švietimo ir panašiai, pavyzdžiui, tie patys vaikai ar paaugliai tikrai nenori mokytis, nenori taisyklių ir iš tikrųjų daug nelaimių įvyksta. Tai manau, savivaldybė čia vietoje tikrai turėtų padirbėti prie informavimo, prie švietimo, prie mokymų, prie kažkokių renginių populiarinančių šitą sportą ir šitą laisvalaikio būdą ir tikrai geros idėjos daryti susisiekimus su kitais rajonais ir panašiai didinti maršrutus. Ir aš manau, tikrai mes padarysime programą ir vaikams, ir jaunimui, ir suaugusiems. Iš tikrųjų, aš manau, kad tiesiog trūksta informacijos, reikia labiau komunikuoti, šviesti ir kviesti žmonės naudotis šituo sveiku ir tvariu transportu. Dėkui. Pone Šedžiau, verslas sako, kad mieste trūksta kvalifikuotų darbuotojų ir prisikviesti juos iš kitų miestų yra ganėtinai sudėtinga, nes trūkumas yra visur, tenka įsivežti iš trečiųjų šalių. Ar jūs matytumėt sprendimus, kaip būtų galima užkaišyti tas skylės? Mes kalbam apie Šiaulius kaip atskirą kažkokį Lietuvos vienetą, ar mes kalbam bendrai. Tai visoje Lietuvoje yra ta pati problema. Visur. Taip, Vilniuje ne problema, sakiau, Vilniuje kad yra problema. Visur yra kvalifikuotų darbuotojų problema. Trūkumas, kaip Šiauliai matytų sprendimo būdus kokius. Šiauliai lygiai taip pat, kaip ir visa Lietuva, sprendžia šitą klausimą. Į Šiaulių miestą, kaip į regiono centrą, sutraukiami darbuotojai yra turbūt iš visos Šiaulių apskrities. Ir Joniškis, ir Pakruojis, Radviliškis, visi, Kelmė, Akmenė, visi važiuoja į Šiaulius dirbti. Sakykim, tie žmonės, kurie nori kvalifikuoto darbo, didesnių atlyginimų ir yra geri specialistai. Ir Šiauliuose atlyginimai, patikėkite, yra, nežinau, už kur čia ta statistika, bet, sakykim, be ten 2000 eurų, be 3000 eurų gero specialisto kvalifikuoto tikrai nėra galimybės jokios rasti. Ir netgi mano, sakykim, draugai, pažįstami, persikėlė iš Vilniaus į Šiaulius, nes sako, gal atlyginimas ten yra 10% didesnis, bet Šiauliuose pigiau gyventi, pigesnis būstas ir taip toliau. Gerai, ponia Šedžiau, vėl jūs viršėjot laiką, ponia Visockai. Su savo privalumais yra patrauklesnis už Vilnių. Ponia Šedžiau, jūs trečią kartą viršėjot laiką. Galėsit man paskui neduoti vienos. Šitoje vietoje yra reikalingi sisteminiai sprendimai ir jie jau yra padaryti ir veikia. Nuo stymo, jeigu pradedam nuo iki mokyklinio karjeros specialisto tam tikro. Kiekvienoje mokykloje Šiauliai tą padarė prieš 5 metus, dabar Lietuva kopijuoja mūsų praktiką, todėl, kad tai yra susiję tiesiogiai su verslu ir su mokinių įtraukimu ir parodyti, kaip veikia gamyba realybė. Visi mokiniai praeina pro gamybos įmonę. Tame dalyvauja verslas. To pasekoje dabar mes turim ženkliai daugiau stojančių į valstybės kolegiją, būtent inžinerijos kryptį. Nėra taip, kad nėra mąstoma ir nėra daroma. Yra labai kryptingai ir metodiškai daroma, kad tai veiktų ilgame laikotarpyje. Kai reikia labai rimto specialisto, kur ypatingai, tada miestas yra pasiruošęs mokėti tam tikrus pinigus pagal programas, kad pritraukti ir tas specialistas ateina į verslą ir ten turi tam tikrą ateimo krepšelį, sakykime taip. Miestas ir verslas bendradarbiauja labai glaudžiai, nes kitaip tiesiog tu nepasieksi rezultato. Dėkui, ponia Visockai, ponia Bila, tai ar jūs matytumėt čia kažkokių galimybių, kaip spręsti tų kvalifikuotų darbuotojų klausimą? Aš visų pirma matau vieną potencialų sprendimą, tai apmokamos praktikos programa gimnazistams, kadangi gyvenome laikais, kai iš tikrųjų tas universiteto diplomas jis nebėra toks reikalingas, kur kas svarbiau yra ta reali patirtis. Ir
mano siūlymas būtų atrinkti, na, kaip pasakyti, na, produktyviausius, labiausiai norinčius ir gabius gimnazistus, kurie galėtų dalyvauti tos apmokamos praktikos programoje ir taip įsilieti į darbo rinką Šiauliuose. Žinoma, tai reikalauja investicijų ir savivaldybė taip pat turėtų prisidėti, kad na, verslas apmokytų tos žmonės, bet tai yra vienas iš sprendimo būdų. Taip pat, na, žinoma, turime tą problemą, kad netekome to Šiaulių universiteto, dabar tai yra Vilniaus universiteto Šiaulių akademija ir šiuo atveju, na, mažėja ta paklausa to universiteto. Kaip tai spręsti, manau, turėtume dirbti su Vilniaus universitetu, kad turėtume na, daugiau universiteto na, studijų programų ir paruoštume tos specialistus. Dėkui, pane Lesauskienė. Taip, manau, kad šitą problemą taip pat reikėtų spręsti galvojant apie tai, kaip galbūt atskiriais atvejais ir perkvalifikuoti specialistus, nes skaičiai rodo, kad Šiauliuose ir neturi darbo žmonės, pavyzdžiui, su aukštuoju išsilavinimu. Aišku, ne tos ryties, tarkim, kur reikia. Tai yra tiesiog galimybė irgi greičiau spręsti tą problemą. Galima siūlyti jiem perkvalifikavimo programas arba tiesiog siūlyti kompensuoti jų tolesnį mokymas ir panašiai skatinti juos tai daryti ir vienai per kitaip įsipareigojant likti Šiauliuose. Tai, manau, tikrai galima būti dar šiek tiek tobulinti programą. Jinai šiuo metu, aišku, irgi veikia, kur kviečiami atvykti į Šiaulius kvalifikuoti darbuotojai ir skiriamos jiems tam tikros subsidijos. Tai jau yra daroma, bet manau, reikėtų gilinti ir galvoti, ką padaryti dar. Ir manau, kad iš tikrųjų kviečiant ypatingai jaunus specialistus, aukštos kvalifikacijos, reikia galvoti turbūt mums apie municipalinio būsto atsiradimą, nes turbūt prikviesti čia dirbti geromis sąlygomis reikia žmonių, kuriems galbūt galima ir pasiūlyti būtų būstą, kuris būtų lengviau pradžioje nuomojamas ir lengvatinėmis kainomis. Ir tai tiesiog turbūt vienas būtų svarbiausių dalykų. Pane Medžidoj. Pritarsiu merui, kad tai yra sisteminė problema. Dėl tų pačių darbuotojų kovoja įmonės visoje Lietuvoje ir Europoje, kadangi yra laisvas darbo judėjimas. Žmonės vieną dieną čia, kitą dieną ten. Galbūt taip pat papildysiu Astą. Man teko nemažai sutikti žmonių apeidamas, kai rinkau parašus būtus, sutikau nemažai žmonių, kurie sako, aš nerandu darbo pagal specialybę. Tai galbūt galėtų valstybė leisti žmonėm per kažkiek laiko, po 10 metų galbūt keisti specialybę, nes vienos specialybės pasensto ir atsiranda naujas žmogus laiko nuo studijų, galbūt studijų kainų. Tai po 10 metų vėl galėtų studijuoti nemokamai bakalauro arba magistro ir taip keisti savo specializaciją. Kitas dalykas galbūt nemokėti arba mokėti nedarbo išmoką, bet papildomai mokėti žmogui, jeigu jis eina mokytis, pavyzdžiui, jam stipendiją. Na, tarkim, tu 1,5 metų gauni nedarbo išmoką, bet jeigu tu renkiesi studijuoti ir kažkokią įgyti naują specialybę, tavo užimtumo tarnyba mokėtų dar kelis mėnesius tokį kaip stipendiją, tai būtų motyvacija. Aš turiu taip pat trumpai, jeigu galima. Jo. Nėra vėl taip blogai, kaip galbūt bandytų sipiešti. Na, tarkim, Telija, didžiulė įmonė, perkelė savo veiklą iš Vilniaus į Šiaulius, o čia būtent ir informacinės technologijos. Taip pat prieš savivaldybės langus įsikūrė NFQ, kuri konkuruoja tame pačiame lauke, kur aukščiausias lygis skaitmeninės technologijos Europos rinkoje. Nėra taip, kad būtų tuščia. Miestas turi potencialą, tik reikia tą potencialą būtinai auginti. Aš tai manau, kad darbo užimtumo centras turėtų kažkaip tai, na, pasirūpinti, skelbti tas laisvas darbo vietas, nes iš tikrųjų dabar surasti Šiauliuose vadybininką misija neįmanoma. Pasiūlymų yra gal virš 1000, jeigu eisite į portalus, skelbimus, kur siūlo darbą, tai pasiūlymų virš 1000 aš priskaičiavau. Ir na, pats susiduriu versle su ta problema, kad nėra vadybininkų. Ne klausimas yra atlyginimas, klausimas, kad apskritai nėra specialistų. Jie nenori eiti dirbti, renkasi tą patį darbą kažkur užsienyje, nes tas geras vadybininkas, sakykime, jisai moka ir kalbas ir taip toliau, ir yra kompiuterio specialistas. Tai jie susiranda darbą už komentarą. Trigubai didesnį atlyginimą. Mes primenu, kad vyksta visuomeninio transliuoto iniciatyva, rengiama diskusijų laida skirta Šiaulių miesto mero rinkimams. Tęsiame temas, kurias
parinko LRT. Ir ponia Visockai, dabar klausimų atsakymų seriją pradėsime nuo jūsų. Vilniaus universitetui prisirinkus Šiaulių universitetą studentų tarsi ir nepadaugėjo. Vėlgi, tai yra natūralus procesas daugelyje šalių, visame pasaulyje. Ar jūs sutinkat, kad tai yra neišvengiama, ar vis dėlto dar matytumėt potencialą, kaip į miestą to jaunimo pritraukti? Kalbėsiu labai paprastai ir tiesiai. Jeigu ne Vilniaus universitetas, tai to universiteto iš viso nebūtų likę. Pats ėmiausi iniciatyvos savo laiku ir dariau susirinkimus švietimo ministerijoje, pakviesdamas Vilniaus universitetą visas suinteresuotas pusės, kai ėjo kalba apie universitetų jungimą. Nebuvo geresnio varianto, kaip pakviesti Vilniaus universitetą į Šiaulius ir ką dabar turim. Ką turėsim ateityje priklauso nuo aktyvumo, nuo pačios universiteto bendruomenės aktyvumo, nuo noro, nuo užsidegimo. Kad Šiaulių universitetas, Vilniaus universitetas, dabar Šiaulių akademija gali būti naudingas Lietuvai, nereikia pamiršti, kad steigėjas yra Seimas, tikrai taip. Mes esam stiprus ten, kur dabar Lietuvai labai reikalingi. Pradinis ugdymas, specpedagogika ir visi tie dalykai, kurie susiję su mokslu, su švietimo sistema. Tai jeigu Lietuva sugebės suprasti šito universiteto naudą, tai taip ir bus. Jeigu ne, na, tarkim, nebus užsakymų, studentai nestos, nebus studentai palaikomi, tai vadinasi, tas universitetas tiesiog mirs. Aš tikiu, kad supras, nes tai yra be galo svarbi. Iki mokyklinė tema, pradinis ugdymas yra tema numeris vienas, jeigu kalbam apie švietimą. Dėkui, pone Bilotai. Aš pasikartosiu, kad, manau, vėlgi savivaldybė reikia bendrauti kuo daugiau su Vilniaus universitetu ir galbūt tam tikras programas keisti kitomis, kalbant, na, informacinių technologijų programos, manau, privalomai turi būti įtrauktas, arba netgi ieškoti, na, visiškai naujų sprendimų, kurie atsirado, tarkim, COVID laikotarpiu. Per COVID laikotarpį labai išpopuliarėjo darbas nuotoliu, taip pat gali būti vykdomas ir studijos nuotoliu. Ką tai reiškia, kad galbūt mes galėtume prisikalbinti dėstytojus iš kitų šalių, tos pačios Australijos, kadangi aš pats, pavyzdžiui, savo magistro darbą parašiau Australijoje, nors mokiausi Kaune Vytauto Didžiojo universitete. Tai viskas yra įmanoma, tiesiog reikia, manau, ieškoti naujų inovatyvių sprendimų ir vėlgi, na, daug bendrauti su Vilniaus universitetu. Ir kitame dalio pusėje turime Šiaulių kolegiją, kas irgi yra labai svarbus dalykas. Ir šiuo atveju atsižvelgiant tai, kad Šiauliuose turime nemažai transporto įmonių ir apskritai įmonių susijusių su automobiliais, turime, na, mano siūlymas bendrauti su jais ir kviesti investuoti ir sukurti, na, mechanikų kalvę Šiauliuose, kuri, kad kolegija turėtų pačią naujausią ir moderniausią infrastruktūrą ruošti šiuos specialistus. Dėkui, pane Lesauskene, ar jūs matytumėt čia galimybių, ar vis dėlto tai yra natūralus procesas, kad to jaunimo nedaugėja? Na, turbūt į šitą tokį jūsų klausimą reikėtų pasižiūrėti turbūt kompleksiškai. Iš tiesų, turbūt tikrai į mūsų regioną sunku patraukti, tarkim, jaunimą iš Vilniaus, Kauno ar Klaipėdos, ar ne. Ir dažniausiai gal pas mus vyksta iš kitų regionų jaunimas. Bet jeigu mes turėtumėm Šiaulių universitete tikrai išskirtinių specialybių, kurių niekur kitur nėra, manau, tikrai tą galėtumėm daryti. Tuo labiau, kad turi puikias tradicijas mūsų universitetas, buvęs pedagoginis institutas ir jeigu iš tikrųjų vėlgi būtų pavykę susitarti su vyriausybė čia šito klausimu, būtų gal tikrai buvę galimybę užtikrinti, kad čia būtų tam tikrų specialybių, kurių niekur kitur nėra, nes tikrai turim puikią bazę ir puikią bazę būtent pedagogų rengimo ir ugdymo. Tai, kad aišku, vėlgi reikėtų ieškoti ir stiprinti mūsų Vilniaus universiteto Šiaulių akademiją, galvojant apie partnerystę galbūt ir su užsienio šalimis, tai iš tikrųjų ir lygiai taip pat bendradarbiauti su kolegija, bet tam turėtų už savivaldybę rodyti lyderystį ir sodinti už bendrą stalą. Dėkui, pane Medžidovai. Aš pradėsiu nuo to, kad šiuo metu studijuoju Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje ir būtent pedagogiką. Ir tai darau nuotoliniu būdu, nekarto nereikėjo eiti ir paskaitus. Tai ta galimybė yra, netgi 40 studentų yra mano grupėje. Tai jau bus trečias mano išsilavinimas ir antras gautas būtent šitoje mokslo įstaigoje. Tai tų galimybių yra visokių. Priklauso nuo to, kaip pozicionuoja savo universitetas. Man nelabai patinka, kad Vilniaus universitetas, Šiaulių akademija pristatoma tik kaip pedagogų rengimo centras. Tai reiškia, kad tas kažkas, kas girdi šitą informaciją, jisai iš automatiškai supranta, kad čia daugiau niekas nėra ruošiama ir savo dėmesį nukreipia kitur. Todėl reikėtų kažkaip po truputį atkurti inžinerinės specialybės, informacinės technologijas ir vėl tada pritraukti tos jaunus žmonės iš Šiaulių miesto, kurie išvažiuoja. Dėkui, pana Šedžiu. Na, aš tai pasakysiu labai paprastai. Prieš dešimtmetį maždaug Šiauliuose buvo trys kolegijos, buvo Šiaulių universitetas ir buvo pakankamai jaunimo.
Na, o dabar situacija tokia pati yra visoje Lietuvoje, išskyrus Vilnių, galbūt Kauną, kur, sakykime, jauni žmonės na, nori studijuoti, nori važiuoti, dėl to, ne tik tai dėl to studijų, bet pat to studentiško gyvenimo, truputį ir tų pramogų daugiau ir kultūrinio gyvenimo. Šiuo atveju Šiauliuose pasiūla yra daug mažesnė. Aišku, jeigu tikėti apklausomis, jeigu abiturientai iš 10 iš 7 nori išvykti iš Lietuvos, tai ką mes čia, iš kur mes čia to jaunimo paimsim, iš kur tų vaikų. Buvo bandymai ir sudaryti sutartis su Ukrainos mokymo įstaigom, kad atvažiuotų ukrainiečiai, atvažiuoja, keli pasipabūna, sako, čia nėra ką veikti. Čia nėra ką veikti jaunimui. Ir iš tikrųjų, na, lyginant, sakykime, galimybę pramogų Vilniuje ir Šiauliuose ar Kaune, tai aišku, kad jaunimas rinksis didmiesčius, tuos didžiausius miestus. Tai čia yra pagrindinis dalykas, o pati kokybė studijų ir visa kita, tai nieko nenusileidžia. Šiaip gyvenimas yra įvairus ir kartais būna visai keistų dalykų, bet kad aukštas tas universitetinis mąstymo lygis yra reikalingas, gal pateiksiu pavyzdį. Na, tarkim, šiame universitete mokėsi dailės kryptimi vienas iš dabartinės didžiulės įmonės savininkų, Salda, tai jį moka didžiulius atlyginimus, va tau, mokėsi ir vėliau tapo visai kitos krypties. Čia dabar aš kalbu apie mąstymo lygį, nes universitetas vis tiek, kaip ten bebūtų, jis duoda tam tikrą mąstymo lygį, o vėliau tas mąstymo lygis gali persikelti visai netikėtą kryptį, jis reikalingas. Bet klausimas buvo kitoks, ar čia natūralūs procesai, aišku, kad natūralūs procesai. Dėkui. Ar galėčiau dar šiek tiek sureaguoti būtent į tą vietą, kad na, nereikėtų fokusuotis, kaip kolega sakė, į pedagoginį. Aš manau, kaip tik reikia fokusuotis, nes puikiai žinome, kad tikrai yra didžiulė dobė su mokytojų trūkumu. Ir mes tikrai Šiauliai, turėdami puikią patirtį, puikią bazę, puikius dėstytojus, galėtumėm parodyti lyderystį ir čia pradėti gal daryti unikalesnės programas ir gauti tikrai daugiau krepšelių. Ir būtent, nes tikrai yra didžiulė bėda, jau dabar jų trūksta, o jeigu mes nieko nedarysim, tai nežinau, kas bus po 5 ar 10 metų. Dėkui. Pane Bilo, tai Šiauliai turi 3 vandens telkinius, ar jūsų manimu jie yra pakankamai įveiklinti ir užimti, nes Rėkyvos ežere vyksta jachtų varžybos, jėgos aitvarų varžybos, bet pavyzdžiui, sporto bazės nėra. Ar pakankamai yra išnaudojama, ar jūs čia matytumėt potencialą? Pilnai tikiu, kad nepaisant, kad ir kas taps meru ir kad ir kas dirbs savivaldybės taryboje, tikrai ta sporto bazė atsiras, kadangi poreikis yra ir iš tikrųjų visi 3 ežerai yra įveiklinti. Mano tokia nuomonė. Talkšos ežeras savaitgaliai susilaukė labai daug lankytojų, labai daug žmonių vaikšto, sportuoja, leidžia laiką ir iš tikrųjų infrastruktūra yra labai labai atnaujinta ir labai smagu matyti ir manau, kad toliau reikia tęsti tos darbus ir tą infrastruktūrą pratesti iki pat Salduvės parko. Tas pats Rėkyvos ežeras, taip, tam tikri takai reikalauja remonto, kaip ir jūs minėjot, reikalinga sporto bazė, bet viskas ateisų laiku ir aš pilnai tikiu, kad tai bus įveiklinta ir jau yra įveiklinta, kadangi tai yra traukos centrai. Tačiau, kaip ir minėjau, mano vizija būtų apjungti netgi rajone esančius ežerus, Bubių tvenkinį, Pagėlų ežerą, Kurtuvėnų, gyvenvietę dviračių taku ir taip dar labiau tai įveiklintumėt. Bei, manau, kad privalomas yra aplink Rėkyvą einantis pažintinis takas. Dėkui, ponė Lesauskienė, jūs manote, kad iš tų 3 vandens telkinių Šiauliuose yra maksimaliai viskas išspausta, ar dar matytumėt potencialą? Tikrai nėra viskas išspausta. Aš tik galvoju, kad būtent Šiauliai gali būti tas miestas, kur gali didžiuotis, kad mieste turi tiek ežerų, prie kurių tikrai dar reikia padirbėti prie jų įveiklinimo, arba kaip pasakyti tam, kad galima būtų jais naudotis. Iš tiesų, sporto srityje tai tikrai po truputį judame ir kiek ir Rėkyvos ežero pakrantėje planuojami yra darbai. Man turbūt labiausiai trūksta Talkšos ežere, būtent pradėtos buvo atnaujinti ir klavimo bazę, bet sustojo šitie darbai, nes iš tikrųjų matant tai, kad na, dabar vaikai vasarą, kai yra puikus oras, kurie ateina sportuoti arba tiesiog norėtų praleisti ten laiką, dar iki šiol ten persirenginėja, nežinau, Brežnevo laikų turbūt vagonėliuose. Ir labai gaila, kad na, šitas projektas nustrumtas į ateitį, bet aš tikiuosi, kad na, ta ateitis ateis, būtent antrasis etapas ir klavimo bazės, bet aš kalbu ne tik apie sportininkų veiklą šituose ežeruose. Labai norėtų
norėtųsi, kad įvairia veikla galėtų vykdyti. Nu, tiesiog žmonės, kurie ir nėra sportininkai, ir netam reikia įrangos, prie to tikrai nėra dirbame ir mes tikrai esame nusiteikę parengti programą, kad būtent ir vaikai, ir tiesiog gyventojai, kurie nori pasiplaukyti, kad jiems būtų skirta įranga ir to, ar tai darytų verslas ar savivaldybė, čia jau kitas klausimas. Dėkui, ponia Lisauskienė, ponia Medžiudova, ar jūs matot potencialo dar neišnaudoto? Labai daug neišnaudoto potencialo yra, tikrai trūksta pramogų. Jų yra, bet jų tikrai galima sugalvoti žymiai daugiau. Čiožyklų vaikams, į vandens telkinį, ką turi kiti miestai, dviračių takų aplinkui, tuos vandens telkinius. Tikrai galime žymiai daugiau padaryti. Pirmiausia, tai reikėtų pagaliau pastatyti būrėjimo bazę Rėkyvoje, dėl to, kad ten sąlygos yra apgailėtinos, o ežeras yra unikalus, pas mus nori atvažiuoti iš užsienio daugybę sportininkų, sportuoti, jėgos aitvarais užsiimti, bet nėra sukurta sąlygų persirinkti dušą, išsidžiavinti savo rūbus ir per 8 metus niekas neįvyko. Tiesiog, jeigu būtų buvęs noras, būtų buvę padaryta, tai vėlgi mes žadome, kad mes tą padarysim. Reaguosit kaip nors, ponia Visokė? Šiaip, aš dar turėsiu laiko pasisakyti. Tai jūs turėsit, tai reaguoti nenorit, ponia Šedžių. Na, aš vėlgi manau, kad ta informacija, kurią jūs valdot, yra pasenusi. Aš jūsų klausimas skamba taip. Reikia dar daug ką padaryti. Trys vandens telkiniai Šiauliuose yra visiškai maksimaliai išnaudojami, ar dar mato ten potencialo? Matot ar ne? Aišku, kad galima daug ką padaryti. Prašom, pasakau. Netgi tas pats Rėkyvos ežeras, kodėl reikia važiuoti aplinkui, kada galima nuo Pabalių pusės privažiuoti. Ten dabar yra žvyrkelis, kuris yra netvarkytas, neremontuotas, yra apleistas, apaugęs, kur galima būtų pakloti asfaltą ir žmonės važiuotų iš tos pusės prie ežero, kur jiems būtų daug arčiau. Ir aišku, tie patys paplūdimiai, jie yra per maži, privažiavus daugiau automobilių, nėra kur automobilių pastatyti, nėra kur žmonėms, sakykime, normaliai įsikurti, bet čia yra, vėlgi, čia yra sezoniškumo klausimas, ką daryti, mūsų vasara labai trumpa, sezonas labai trumpas, mes ne Turkijoje, ne Ispanijoje gyvenam, ką mums toliau daryti, vat problema yra didesnė, kad baseino nėra Šiauliuose. Turi Radviliškis baseiną, turi kiti aplinkiniai miesteliai baseiną, Šiauliai neturi baseino. Va čia yra problema didesnė. O sakykime, vasaros sezono metu taip, daug ką galima padaryti ir daug ką reikėtų padaryti. Gerai, ačiū, ir manau, kad bus padaryta Visoskin. Viskas. Labai ačiū šitą klausimą, nes tie, kurie važiuoja į Svencelę ar į Egiptą su jėgos aitvarais, tai būtinai aplanko ir Šiaulius Rėkyvos ežerą. Unikalu. Vėjas pučia puikiai ir visus kviečiu būtinai atvažiuoti ir išbandyti, vėliau atvažiuosi dar kartą. Todėl, kad infrastruktūra tam dalykui taip pat yra. Savivaldybė ją sukūrė, investavo didžiulius pinigus ir išnomavo verslui. Labai tikiu, kad verslas šitoje vietoje išsijudins, nes nu kaip kitaip. Visur savivaldybė negali apžioti. Jeigu leidžiamės į Talkšos ežerą, išvalytas, pilna trasa ir klavimui, ir kolegė teisi, 40 metų nieko nebuvo, dabar yra ir relingas naujas pastatytas, ir pirmieji nameliai, kur jau nebegėda sutikti sportininkus, be jokios abejonės tą reikės plėtoti. Apie Prūdelį kalbant, šiek tiek pakilusi viršų, paplūdimio tinklinis, nuo ryto iki vakaro, tikrai veikia dalykai, bet į klausimą, ar galima išnaudoti dar, nu, akivaizdu, kiekvieną dalyką galima išnaudoti dar. Dėkui, merė, dabar dar vienas klausimas, ponia Bilotai, nuo jūsų, palaukit, nuo jūsų pradėjome pavandens telkinius, tai tada, ponia Lesauskienė, nuo jūsų dabar, tai kokia yra ta pati opiausia Šiauliuose problema, kurią, jeigu tapsite merė, imtumėtės nedelsdamas spręsti. Na, be tų turbūt, kur šiandien aptarinėjom, turbūt pati aktualiausia būtent miesto identiteto stiprinimas ir jo pristatymas ne tik Lietuvoje ir galvojant, kad čia reikėtų dalinti su kitais miestais ar turistais ar kažkokiais objektais ar renginiais. Manau, pati didžiausia problema yra, kad reikia iki galo stiprinti Saulės miesto įvaizdį, identitetą, būtent pardavinėti miestą užsienyje, kartu jungiantis su verslu, su idėjomis, važinėti po parodas, steigti ambasadas Europoje, pasaulyje, pristatinėjant mūsų miestą. Taip miestas taps patrauklesnis tiek investicijoms, tiek galbūt turizmui. Iš tikrųjų reikia išnaudoti turizmo kelią, religinių turizmo kelią, kuri turi unikalų pasaulyje. Mes esame pakeliui į Kryžių kalną, tai visada galima pasiūlyti mieste kažką tokio ypatingo. Žinoma, turime viešbučių problemų, bet jinai irgi po truputį galėtų spręstis. Ir aš manau, būtent šita vieta bus išspręstų ir visas kitas problemas, apie kurias šiandien kalbėjom.
Dėkui, ponė Medžiudovai, kokią problemą pačią opiausio matytumėt jūs, kurią iš karto tapęs meru, jeigu taip nutiktumėte spręsti? Greičiausiai tai būtų medicininių paslaugų prieinamumas, kuris dabar yra labai prastas mūsų regione. Jeigu nori patekti pas specialistą, turi laukti pusę metų. Į gretimą miestą tu gali patekti už 2 savaičių. Nežinau, kokiame yra priežastis, tai kaip tik tiesiai iš savivaldybės galima nuėti į Respublikinę Šiaulių ligoninę tą gatvę, tai susitikti su direktoriumi ir išsiaiškinti, kame yra problemos, kodėl pas mus vangiai atvyksta specialistai, jie atvyksta, bet eilės yra pusės metų ilgio. Žmonėm galbūt po pusės metų net nebereikės to daktaro. Tai va čia yra pagrindinė problema, kaip užtikrinti gyventojų medicininių paslaugų prieinamumą, kaip kad jie gautų paslaugas čia ir dabar ir kame yra priežastis. Pane Šedžiau, kokią jūs pačią opiausią problemą imtumėte spręsti, jeigu taptumėte meru? Na, aš manau, kad pati opiausia problema Šiaulių mieste, kaip ir kituose mažesniuose miestuose, yra gyventojų mažėjimas. Reikia auginti miestą, auginti gyventojų skaičių. Mes jo neprisiauginsim nei iš Klaipėdos, nei iš Kauno, nei iš Vilniaus, tuo labiau iš užsienio. Kam turi daug politikų rožinius akinius ir galvoja, kad tuoj va visi sugrįš. Ne, taip nebus. Vienintelė galimybė, ką aš matau, tai yra Šiauliai regiono centras ir pagerinti susisiekimą su regionu, tai yra su kitais apskrities miestais, kitais rajonais, tas pats Pakruojis, Kelmė, reiškia Akmenė ir Radviliškis ir taip toliau, gerinti susisiekimo paslaugas, gerinti kelių kokybę, kad greičiau atvažiuotų, kad būtų galimybė atvykti iš regiono ir jaunimui, ir darbingiam žmonėm dirbti Šiauliuose. Taip mes turėsime darbo jėgą. Taip kursis investuotojai, taip mes turėsime Dėkui, jaunimą su mokymo įstaigų. Pone Visockai. Tiesiog ir pramogom. Tęsti dalykus, kurie susijęs su darbo vietomis, kad žmogus tiesiog galėtų žinoti, atvykęs į Šiaulius, tu rasi darbo vietą ir galėsi gauti didesnį atlyginimą ir tau nereikės kreiptis dėl kokios nors šilumos kompensacijos. Tai čia yra numeris vienas. Aišku, daryti dalykus, kurie apjungia miestą, nes vat, praėjusiais metais mums pavyko, mes turbūtį buvom pamiršę, kad gali miestą apjungti, tarkim, dainos. Tai žmonės išmoko 3 dainas ir vieningai uždainavo. Visas jaunimas, visi chorai ir visi žmonės sėdintis atnaujintoj parko estradai buvo smagu. Tai nuotaikos klausimas. Labai labai svarbus nuotaikos klausimas. Jeigu žmogus sakys, aš esu iš Šiaulių ir dėl to jausis gerai, tai bus tai, ko man labiausiai reikia. Šiaip man labiausiai reikia iš visų šiauliečių vieno paprasto dalyko. Visą savo darbą mainau į tai, kad bent 10% šiauliečių kasdien išeitų valandą pasivaikščioti. Ir tai patikėkite darytų didelį virsmą mieste. Dėkui. Pane Bilotai. Pati opiausia ir skaudžiausia problema Šiauliuose yra išvykstantis ir neatvykstantis jaunimas. Na, tai visų pirma, aš manau, sustabdyti jaunimo išvykimą būtų galima per mano minėtą apmokamos praktikos programą, bent dalį jaunimo taip sustabdyti. Na, o pasikviesti jos, tai žinoma, reikia per švietimą, tai yra aukštąjį mokslą arba kolegiją. Tai kaip ir minėjau, kolegija galėtų tapti mechanikų kalvė, universitetas galėtų bendradarbiauti su užsienio universitetais ir, na, įgyvendinti tam tikras unikalias programas, kurios, na, pritrauktų tuos jaunus žmonės ir iš kitų miestų. Tačiau taip pat svarbu yra, na, darbo pasiūlos įvairovė, tai čia reiktų bendrauti tiek su bankais, telekomunikacijų įmonėm, audito įmonėm, kad jos teiktų kompetencijų centrus Šiauliuose. Na, kaip ir ponas Visockas minėjo, kad Telia jau tai padarė, tai galėtų padaryti ir kitos. Taip pat svarbu ir, na, laisvalaikio pramogos. Tai, manau, šiauliečiai labai myli automobilius, kodėl Bačiūnų trasoje vasarą nesurengti automobilių ekspozicijos, kur suvažiuotų įvairūs ir įdomus automobiliai iš įvairiausių miestų. Ir, na, jaunimui, manau, tai patiktų. Dėkui, ponia Bilotai. LRT visuomeninio transliuotojo iniciatyva rengiama diskusijų laida, skirta Šiaulių miesto mero rinkimams, šiandien baigta. Burtai lėmė, kad kitų Šiaulių miesto kandidatų į merus diskusija laida bus transliuojama vasario 21 dieną 18.30. Netvykusiems kandidatams laikas nekompensuojamas ir kitiems dalyviams nėra pridedamas. Ačiū atvykusiems ir linkiu sėkmės rinkimuose. Ačiū Jums, dėkui. Dėkojame.